vakaras, mėly visiems Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, visi nusprendė šį pavakarį praleisti su Gautrys ir mūsų tiesioginė transliacija iš Jonavos sporto arenos stovi. Pakilę iš savų vietų ir laukia pirmųjų. Šiek tiek taškų galbūt dabar jas bus galima pamatyti jau ir prisėdusius. Tai Žbukas bandė čia ieškoti varžovo pražangos. Ukrainietis Tubelės atsikovoja kamuolį pats. Inicijuoja greitą išpuolį, kurį Danskus norėjo kamuolio prieš palikieną, jo ten nebusičio Zotovas, jis padriblinko prieš Vadzevičių, 3 taškai, Sibet puikiai pradėti. Kurio kamuolys net neliečia lanko, Orlauskas tarsi patvirtina tos mano žodžius apie tikrai neblogą karsą karto. Gynyba iš Jonavos komandos pusės ir Martynas Arlauskas. Čiauskas perimetre buvo išskeidęs. Gerai, gerai spaudžiasi gynybą, jau sakyčiau jonaviečiai, tačiau geras puolimas įveikia tikrai. Arlauskas. Gerai, vėl valdo kūną Martynas Arlauskas ir tala. Atižiuojasi. Triukonas. Pakankamai ir vės metimui ir rytas. Tiek neperskaitė situacijos dabar. Bliūtinas Masiulis, kamuolys dangoje ir turėtų palengvėti gyvenimas puolime. Jonava dabar jau greitoje atakoje ir galiausiai taškus pelno. Ar vienas sėkmingas epizodas. Greisas, vienas prieš vieną. Ir suvalgo. Suvalgo dabar Bliūtinas. Bliūšė šiaip, kurios turi rytas. Oj, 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 oj. Subirėjo dalį ryto atakų. Meli įmestas kamuolys, eina į pagalbą, Zotovas ir už tai dar yra. Greitsis su įnogudu prieš du. Ir surastas dabar jau besileidintis krepšulį. Sniukas, Ševičius, trijų taškų zonos, Ševičius ir 3 taškai. Įpučiantys, gynyba yra į asmeninę. Siulis. Antras šansas ir vėl po krepšiu Jonava turi pusikyčių lūžišės rungtynėse Greipsas. Trijų taškų zonos Žeivanas Greipsas meta tiksliai ir šiandien nieko. Klauskas. Ir įveikia prasiveržęs po krepšiu. Normantas. Kulas iš trijų taškų zonos ir įtoginėjęs 3 taškai 68-50 pabėgo. Su varžovu. Žibriūnas. Jis ten išsikėdė gynybą, Arlauskas. Na, tai ir pataiko iš trijų taškų zonos dabar neutralizuotas vienos komandos gynybos. Dabar perimetre prieš Tubelį. Ir Bliūtinas uždaro šį kėlinį tikslių metimų. Vienas rytas, 20 taškų, dabar perimtas kamuolys. Leikys, greitai atako, čia jau smaginas į Vilniečiai, Kaulas po pleikę perdavimą. Gal apsigina rytas ir kaip, skuočiai į priekį Kaulas, ten nieko jo kelyje nėra. Vėl gražus Mačiausku. Lūsniukas, Reišmatas, vienas geriausiai dėl kamuolių polimento. Žaidėjo Jonavos klubas pelnydamas 72 taškus. Vės. Pagerins tą rezultatą. Ir rytas nerengė atakos, taigi didžiausio pralaimėjimo Jonavos komanda taip pat išvengė. Aišku, čia maž mažai menki dalykai.